Labas vakaras, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveikiname su jumis iš Alytaus sporto arenos. Visai netrukus čia prasidės Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp Alytaus Sintek Dzūkijos ir Vilniaus ryto komandų. 5 sekundės atakai. Butkevičius ir 2+1. Antroji asmeninė pražanga Radus Pavlovičius. Kiek fizinėmis galimybėmis Dimša gali nusileisti ryto puolėjams, o čia štai taip. Sveikas sugrįžęs. Tritaškius Lietuvos krepšinio lygoje mesdavo vidutiniškai tik 14% taiklumo, o čia dar. Pako Krūzas. Blaževičius ir 2+1, štai taip. Marekas. Eimantas Bendžius iš toli. 3 taškai. Trūkti, taigi 3 pražangas turintis Pekovičius vėl pasirodo ant parketo. O čia žaibiškas ryto išpolis ir koks. Paskaitė, čia Paulius Danisevičius. Atmeta kamuolį Sušinskui. Dabar ištampyta ryto gynyba ir Pocevičius pelno savo 5. tašką iš komandoje jie. O čia pataiko iš toli Arnas Butkevičius. Bet apsigynė prieš jį dabar aikštės šeimininkai. Čia Kolinzas, kokį sudėtingą metimą pataiko Čionsi Kolinzas. Rodis Bičkauskis, Bendžius iš toli. Ir dar vienas tolimas Vilniaus ryto kamuolį. Kolinzas per Evaldo kairio rankas ir pataiko Čionsi Kolinzas. Butkevičius norėtų pražangos, tos pražangos nėra. Butkevičius. Geras perdavimas per nugarą Cameronui Berstau, labai gražus epizodas, puikiai atšokus nuo vienos kojos, bet pataikyti nesugebėjo dabar Cameronas Berstau. Čia Čionsi Kolinsas, vėl 2+1 ir jau 2rą kartą šiose. Čia dar vienas kairio stogas ir Vydis greitoje atakoje, perdavimas Krūzui ir 2+1. Kai protingai sužaidė čia problemų, tai yra labai geras laikas tiek Tomui Pačėstui, tiek Vedaravičio. Čia Pako Krūzas 2rą kartą iš eilės 2+1. Tiesa, su tomis 3 pražangomis jis ir dabar yra. Sušinskas iš toli, pataiko. Jau 2rą dienį. Siemens arenoje Vilniečių lauks Belgrado Partizano komandos iššūkis. Čia Paulius Danisevičius. Savaitę išvykoje buvo pralaimėta Limožo komanda iš Prancūzijos. Girdžiūnas, dar vienas taiklus Mindaugo Girdžiūno metimas. Echodas. Ir 2+1. Jau net sunku suskaičiuoti. Bet dabar prameta vėl. Geras Bičkauskio perdavimas. Bravo, bravo Dovi Bičkauskiui, kaip pamatė. Na, galbūt dabar. Taip, atsidaro savo. Na, tiesiog parodo pagarbą. Tikrai nebėra reikalo rengti atakos čia. 92-54.